Thank you.
Žemės dienai tvarų šventė šiemet bus jau 16 kartą organizuojama Kaune. Ir ketvirti metai, kaip išsikraustėm iš Kauno miesto į dar gražesnę vietą, Zapyškį, prie senosios pažintėlės, prie Nemuno, didžiulę pievą, labai geras vėjas visada. Aitvaras tradiciškai siejamas su vaikyste, su svajonėm, su kažko tokiu nežemišku. Tačiau aitvarų pati gamyba, kūryba ir leidimas, tai, bet matosi, pagal dydį nėra toks jau grinai vaikiškas darbas. Čia bet susirieka irgi daugiau pradinių klasių moksleiviai aitvarų dekoruoti, o leisti dėja jiem patiem neteks, nes tai yra per sunku ir per daug darbo. Teks pasikviesti vėlius mokytojus į pagalbą. Thank you.